Sakai, čia bus juokinga. Labas, paukšteliai. Mes būsime jūsų kaimynai šiandien. Sveiki. Labas, jūs žiūrite kanalą Vėl kelyje. Šiąnakt mes nakvojame šioje aikštelėje. Iš ryto anksti pradėjo lyti lietus, bet dabar oras gerėja ir mes važiuojame toliau. Kažkaip pastebėjau, mes ne pirmą kartą šioje vietoje esam kažkada prieš keletą metų čia atvažiavę, pameni. Ir visiškai nėra tokių kaip trikampų laisvų aikštelių nemokamų, pastebėjai, kurios buvo, kur mes kažkada tai stovėjom, jos visos padarytos, kad negalima kempingiauti naktį. Kemperiam galima dieną stovėti nuo 12 nakties iki 6 ryto stovėti negalima. Ir taip visos aikštelės. Praktiškai Rogalande, ties Stavangeriu ir ties Haugesundu visur yra mokamos aikštelės. Jo, tai čia logiška, nes kuo gražesni paplūdimiai, tuo labiau žmonės vietiniai stengiasi apsisaugoti nuo turistų, iškeliautojų, turistų. Bet labai gražių yra paplūdimių ir Norvegijos šiaurėje, bet ten yra pilna. Iki šiol turbūt. Ten yra erdvės. Ten yra erdvės. O čia apgyvendinta viskas. Jo, čia apgyvendinta privatus namai. Čia tikėtis, kad kažkur nemokamai pastovėti aikšteliai, nežinau, gana sudėtinga. Turi būti bagotas, kemperistas. Taip, mes dabar norėtumėm porą naktų praleisti vienoje aikštelėje, bet nesinori mokėti po 30 eurų už nakvynę. Tai pabandysim ieškoti kažko pigesnio. Nesinori, čia niekam nesinori, bet kartais būna priversti. Jeigu tu savaitę keliauji ir savaitę laiko moki po 30 kronų, nelabai smagu. Ne veltui kažkur buvau perskaitęs, kad kemperiavimas tai nėra pigus keliavimo būdas. Bet vėlgi palygink tu, jeigu tu įimi viešbutį, maitiniesi restorane, tai irgi nėra pigus. Nežinau, kas čia turėta galvoje, kad tu tenais perskaitėjai, bet jeigu nemokėt už aikšteles, tai yra palyginus pigus. Tu moki už degalus kaip ir paprasto automobiliu važiuodamas. O valgai tai tu vis tiek, bet kur bebūtum, taip? Bet tu čia pasigamini kemperyje valgyti, o jeigu tu važiuoji su paprastu automobiliu, tai gali pasigaminti sumuštinę, aišku, vien sumuštiniais maitintis. Irgi variantas, gali pasimti palapinę. Bet jeigu tu važiuoji ir perki viešbučius, valgai restorane, čia yra dar brangiau. Bet tu gali nuskristi ten, kur šilta, o nesivarginti šitoj šaltoj Norvegijai. Mes biškį atitrūkom, keliaujam ir net nežinom nei kokia savaitės diena, nei kiek valandų dabar yra. Mūsų tikslas yra nuvažiuoti nuo taško A iki taško B. Mes gyvename pagal bakelio talpą. Bakelių. Jeigu užsipildo, reiškia jau panašiai galbūt vakaras arba rytas, va taip pat. Parai bakelis. Parai bakelis? Važiuojame į aikštelę, tenais yra prieplauka, yra tik tai 7 vietos, kelios vietos yra su elektra. Ten mes sustosim, ten pigiai galima mokėti per Apago mariną, bet labai geri atsiliepimai yra apie šitą aikštelę. Kur yra užrašai, kur yra kemperiams, gal va ten? Tiesiog nežinau. Bet kitko jo, čia po kairę mums reikia važiuoti. Kairiai? Čia dabar reikia mums nuspręsti, kur mes norim stovėti. O reikia nuspręsti, kur yra elektra.
Einam pažiūrėsim, kur elektra. Labas, paukšteliai. Mes būsime jūsų kaimynai šiandien. Ką mes čia turim? Ai, va, Strom. Matau, yra čia. Ką mes čia? Va, ai, pilna, čia yra tų visokių rozečių. O, mes jau čia kokių 10 minučių svarstom, ar mums čia pasilikti. Čia išsiaiškinom, kad, už vieną parą čia yra 100 kronų, apie 10 eurų. Bet jeigu norim dar ir elektrą pasijungti, tai dar plus 10 eurų. Tai tada gaunas 20 eurų viena para. Mes norėtumėm 2 paras čia likti. Su tokiu vaizdu, plaukiančiais dideliais laivais. Ir dabar galvojam, ką mes darysim. Įsijungiam ilgą laidą, kurį turėjom, nes aną kartą mum galvojam, kokia priežastis buvo, kaip išmušinėjom, greičiausiai buvo... Ne aną kartą, bet čia tam mūsų video, kuris buvo iki pilnos laimės 16 amperų, tam video, ką? Taip. Mes nebuvom visai 100% tikri, kad tenais parėjo labai mažai, bet dabar, ko gero, mes įsitikinom, nes mūsų tas prailgintuvas, kaip jis vadinamas. Jo, galvom, gal mūsų prailgintuvas čia kažkoks per silpnas, ar kažką jisai, neatitinka tos tų amperų visų. Nors mes kiek kartų jį jungdavom, visada būdavo gerai. Dabar mes jį pajungiam, kad išbandytumėm ir pažiūrėtumėm. Jeigu mums jisai neišmuš, tai mes tada pervažiuosim tenai, į gražesnę vietą. Ir tada pasijungsim ir būsim. Komentaruose labai nesijuokit, nes mes ne elektrikai esam, o esam paprasti kemperiautojai bandymo būdu. Žodžiu, pasijungiam, žiūrim, jeigu viskas neišmušė, tada mes liekam. Išmušė, važiuojam toliau. Taip, kad nesijuokit labai. Sakai, čia bus juokinga. Jūs žiūrite kanalą Vėl kelyje. O, mes einame dabar pasiieškoti vandens. Pernakvojome, čia pakankamai tylų buvo, kažkas čia atvažiavo, paskrido malūnsparnis. Vieną kartą, kitą kartą plaukė keli laivai. Išsimiegojame mes čia tikrai gerai, elektra mums neišmušinėjo, viskas buvo puikiai. Žiūrėk, jūršarkės vaikšto. Bet dabar mes turim vienintelę problemą, su kuria susiduria tikriausiai visi, kurie keliauja ankstyvą pavasarį, nes ne visur galima rasti vandenį, ne visur galima išsipilti savo visas nuotekas, bakelius išsituštinti. Tai dabar pažiūrėsim, mes čia esam dabar sustoję, tai laivelių ir jachtų prieplaukoj, marinoj taip vadinamai. Tai čia faktas, kad turėtų būti vanduo. Ir mes einam dabar jį paieškoti, gal surasim. Atrodo, kad vanduo yra čia. Čia bus vanduo šitame, ne? Oi, jo, yra vanduo čia. O mes čia, kad susiruošėm, kad jau eisim, ieškosim šito vandens. Čia mes jį taip paprastai radom. Ką tu darai? Dabar nustatau. Mes esam dabar, kadangi naudojam šildymą miksą, elektra ir dujos, tai aš dabar iš karto ištraukdamas rozetę, pirmiausia, ką padarau, kad perjungiu čia, kad nemestų klaidos, nes kada susikaups klaidos, tada paskui turės avarinę situaciją ir bus. Baig. Ilga žarna, mažas atstumas, kemperistas svajonė. Dar taip nebuvau matęs. Čia jau per daug trumpai.
grįžtam atgal, išsituštinti savo bakelį ir tada važiuosim į prekybos centrą. Taip, tada nuvažiuosim dar biškutį. Valgyt nusipirk, nors šiaip visko yra daug. Serviso vieta, pasislėpus už degalinės. Aha, žinau, kad tu čia pasakysi tuoj. Čia žinau, va, čia aš dabar pasakysiu, kad yra labai nebūdinga Norvegijai tokia išpilimo vieta. Tai yra kanalizacinis dangtis, kurį aš jau čia vieną kartą bandžiau jį pakelti. Galvoju, jeigu čia moteris, merginos, tai čia būtų iššūkis, kaip pakeltą sunkų dangtį. Na taip, mergina merginai nelygi, bet iš tikrųjų tai taip. Dvi merginos čia turėtų jį bandyti pakelti. Va, gerai. Manau, kad gerai. Čia yra visa instrukcija imam, bet čia turi būti kažkoks tai metalinis strypas, su kuriuo mes turim jį pakelt. O jo nėra čia to strypo. Ieškom, nerandam. Čia nėra to strypo, kuris čia parodytas. Metalinio strypo, čia jį reikia 10 kronų kainuoja, turi eiti pas pardavėją metalinį strypą. Arba jeigu nori nemokamai, tada turi savo rankom pakeltą dangtį. Jis meluoja. Tai bandau pakelti. Oho. Tai čia biškis svoris. Aš niekaip nepakelčiau. Čia nieks nepakeltų tikrai. Ne. Absoliučiai be šansų. Iškyba. Gerai. O. Bet čia nepažiai. Dabar bausiu dešinę. Ką čia rašo? Kude parkering gratis. Tai labai gerai. Ir į galą kažkur tai reikia. Dvi vietas geriau stoti. Čia nereikia pasislėpusiam, gal tada va čia geriau užstoti, kad matytųsi. Aha. Nu taip nieko oras. O ką sakė prognozė? Lis visą dieną. Tai galėjai negalvot, tilpdavai, man dar pamažiau. Pakeliui važiuojant buvo labai daug vietų, P raidelė, kaip galima sustoti, bet No camping parašyta. Kur čia yra? Nė vieno kemperio aš čia nematau. Nieko, aš iš jūs čia pasiklydom, nes čia, man atrodo, čia tam kempinge. Bet kokio jis dydžio, žiūrėk. Ten apačioj. Ten parodyta va. Bubil kemping. Jo, tai ten į apačią ar į viršų? Į apačią. Oho. Čia aikštelė, taip, o toliau čia yra registratūra, taip? Buvo elektra pasakyta. Jo, čia gali ir su ir be būti. A, jo, va čia yra ta nuotrauka, mačiau, tas smėliukas. Arba tenais stovėti, o gal tenais? O iš kur čia elektrą gausim? Nežinau. Plius 100 kronų, čia 400. Einam ieškot kito kempingo. Gražu čia, aišku. Brangu. Gražu, bet žiauriai brangu. Čia yra labai brangu. Čia yra dar aikštelė prie kelio, aš jau geriau stovėčiau aikštelėje prie kelio. Žinok, 400 kronų, 40 eurų, 100 kronų už elektrą. Nu galim, bet stovėti čia prie vandens, taigi galima rasti. Mes dar niekaip negalim priprast prie tokių.
kainų, nu, bet čia matai visi. Dar vienas kempingas. Nesame tikri, kad jisai veikia. Bet visai negyvos dvasios. Visur, kur tik užsuki, nei vieno žmogaus. Jo, namukų tai daug, kempingas ir čia didelis, matosi. Gerai, eisim pažiūrėti. Kartais išvargina tas paieškos tom nakvynės vietom. Jo. Taip. Nusibosta, varai. Kažkaip jau nusibodo. Einam, praseisim kažkur. Vieta tai labai čia graži. Jo, dar žiūrėk, laivas kažkoks stovi didokas. Bet nei gyvos dvasios, nei namukuose, nei kemperistų čia yra. Oras tai kaip ir nieko. Mes pirmieji pavasario ženklai. Mūsų stovyklavietė bus atidaryta. Yra. Čia yra informacija, taip. Nu vat, taip ir yra. Čia kainuoja 225 be elektros ir 275 5 kronos su elektra. Tai vadinasi, elektra 30 kronų. Nu tai čia nesiekia. Visai neblogai. 30 eurų nesiekia su elektra. Su VIP sumokėti. Žiūrėk, čia pasijungti elektrą. Čia sakai? Taip toli. 16 amperų. Virtuvėlė čia. Mokėti per VIPsą, matai kokia dabar sistema, kaip paprasta, nereikia receptiono. O ką daryti tiem, kas iš užsienio atvažiuoja? Neįsivaizduoju. Aš tiesiog neįsivaizduoju. Tai vasara. Čia matai gamtos daugiau, va tam kempinge brangiam, kur buvom, tai ten viskas asfaltuota, labai ten nuglūdintai atrodo. O čia kažkaip arčiau gamtos man taip. Va kokie. O šitie namukai čia yra pastovus, kaip vasarnamiai. Čia va Norvegijai labai populiaru. Reiškia, prikabinama namelį, atitempia ir šalia jo pastato namuką. Svetainė. Tokia kaip svetainė pasidaro arba virtuvėlė. Nusprendėm nepasilikti tam kempinge, nes pasirodė per stačiai ir galim ten nelabai pakilti, nes labai šlapia, labai prilyta buvo. Ir nusprendėm vadovautis taisyklę, jeigu abejoji, nevažiuok. Nes galėtų toks šlapias žvyriukas, ten reikėtų arba vandenį nupilinėti, arba, žodžiu, būtų nuotykis. O kažkaip nesinori tokių nuotykių, tai galvojam, tada važiuojam į hikingo aikštelę, pasižiūrėsim, ar tenai yra mokestis, gal dabar ne sezonas ir nebus jokio mokesčio. Ir čia žiūrėk, kažkokia aikštelė vidai yra, ką? Ne, čia mes pravažiavome. Čia prie namų? Čia prie namų, tai stojam prie to kemperio. Vėl labas rytas. Labas rytas iš aikštelės, kurioje mes šią naktį miegojome ir laukiame beveik iki vidudienio, kol baigtis lyti lietus, kad mes galėtumėm kilti į kalną kažkur tai ten. Ką aš norėjau pasakyti apie aikštelę? Mes vakar apvažiavome 2 kempingus, matėte kainas. Jie kainuoja apie 30-40 eurų tie kempingai, ne? Jie yra tušti. Ten galima sustoti, sumokėti per programėlę, bet vanduo viename yra, bet nėra kur išsiplaut bakelį. Žodžiu, mokant tokią didelę sumą ir neturėti serviso visų galimybių, mes nusprendėme, kad atvažiuosim čia ir nemokamai permiegosim. Ir tikrai mums nereikėjo nei elektros, nei nieko mums čia nereikėjo. Mes nusprendėm, kad jie neverti, kad mes ten miegotume. Vien nakvyniai, mums jie tikrai per brangus buvo. Negant ten praleist laisvalaikį, paplaukio, dar kažką padaryti. Nors jau servisas būtų, taip kad mūsų pasirinkimas buvo ši aikštelė. Įdėsim nuorodą tos aikštelės, todėl kad mums kainuos dabar, kol lipsime į kalną, mums kainuos kita aikštelė.
Nuvažiuosim ir pasakysime kainas, nes čia vėlgi turistinė vieta ir visur reikia mokėti. Jo. Mes šiaip tai tokių aikštelių nelabai mėgstam, kurios yra visiškai prie kelio, bet šito atveju pasirinkom iš 2 blogybių mažesnį blogybę. Nes dabar turėsim susimokėti, taip pat nors nakvynė buvo tokia. Jo, pravažiuojančias mašinos mums naktį netrukdė, jau čia važiavo visai nedaug. Jo, daugiausiai ryte, kažkur nuo 6 ryto pradėjo važinėti mašinos, o naktį visiškai tylu buvo. O dabar mes eisim į kalną. Į mažąjį broliuką Trolltungos. Kaip čia? Taip. Čia va ta aikštelė jau. Mažam miestelyje. Su gražia bažnytėlė kemperis žiūrėk stovi. Linksmiau taip, kai stovi kemperis. Jo. Linksmiau. Va čia mes radom parašytą tą informaciją, kad jeigu mažiau negu 6 valandos 145 kronos, jeigu ilgiau negu 6 valandas 250 kronų. Taip. Tai čia tipo apie 15 eurų dienos. 15 eurų, o jeigu su nakvynė, tai apie 25 eurų. O čia va yra pažymėta automatas. Viską labai paprastai paaiškina. Ir dabar bandysim susimokėti. Čia reiškia taip, aš nežinau, čia išeina kalba nepersijungia, jo ir atvažiavus į anglų kalbą nepersijungs, ne turistam. Tai kaip jiems suprasti tada? Čia pirmas yra trumpas parkeringas, antras yra ilgas parkeringas. Mes įmam trumpą. Oi, įdėt. Nu gerai. Bažnyčia graži balta. Čia va paliksime savo iki, žiūrėk, Vidai. Mums rodo iki be 15:07. Mums tikrai užtenka to, taip? Va šiandien. Start. Tai dabar tą reikia kvitelį padėti. Aš manau, kad taip. Mes jį padėsime. Visos procedūros atliktas. Dabar galim nepamiršti įsijungti savo laikrodžius. Ai, teisingai savo laikrodžius įsijungti. Na, visi tikrai žino Trolltungos liežuvį. Visam pasaulyje žymą. O mes einam į mažesnį brolį. Mažesnį liežuviuką. Himokoną. Himokoną. Populiari vieta Rogalande, įeina į 10 lankomų kalnų. Tame tarpe čia įeina ir Preikostūlenas. Nu va, tokia pradžia. Labai stačiai prasidėjo, mes jau čia turbūt kokius 500 metrų kylam į viršų. Labai stačiai, bet užtat už mūsų tenais nuostabus vaizdas atsiveria. Mes lipam, o mūsų užklupo debesėlis. Mes kaip rūke debesyje. Oi. Ten ūkininko ferma. Matosi? Už manęs, bet tikriausiai nelabai matas. Va taip. Mes labai tikimės, kad tas debesiukas praslinks, kai mes pakilsim į tą vietą. Nupūsim. Nes mūsų dronas nieko nematys. Nu štai mes esam jau beveik arti savo tikslą. Pasitraukė vis tik tas debesėlis. Gali ateiti kitas, bet mes va saulė. Atsiveria mums nuostabus vaizdai. Pagaliau jau reikia užsidėti akinius nuo saulės. Nepatenkintas kažkoks. Kad neapakt labai nuo to grožio. Oi, kokia fantastika, kaip gražiai tie debesis lenka apačioj. Gražumėlis. Žinai ką, gal einame, kol neatsirinko kitas debesis. Jo.